O, vieną radau. Įsivaizduojat, vieną. O, tupi žiede. Bet žiedinukas, tupintis žiede, jisai ėda tik tais nektarą renkasi. Tai jisai tokios didelės žalos nedaro. Kuomet žiedinukas yra ant tokių žiedynų, jisai norėdamas ieškoti nektaro, perkanda visą. Nu, įlenda į patį žiedo vidų ir tada neįsproksta tie žiedai. Vienas. Gerai. Einam toliau ieškoti. Tikiuos tiek ir tarasim. Žalingumo riba tikrai yra nuo 6 žiedinukų ant vieno augalo. Tai kam bereikalingai purkšt tą chemiją, kai jos gali nepurkšt. Fak. Nu ką čia suimam daryti? Pasiemam. Vienas. Du buvo. Eikit čia. Vienas. Nėra tų žiedinukų. Nesuprantu. Čia tai labai gerai, kad jų nėra. Jumis pakračiau, ne? Ne. Neapsimoka čia važiuot. O tik su boru važiuot, tai nemanau, kad yra tikslas važiuot. Didžiausias kenkėjas tu čia rūpai, man atrodo. Riedinukus baido. Nu va, aiškus veislis skirtumas. Ko nori? Būtinai paspauskit patinka mygtuką, paspauskit prenumeruoti ir užsukit į žemesūkis.com, jeigu kažką ieškot informacijos apie viską, apie šilauogės ir traktorius, nuo kombainų iki padargų. Būtinai užsukit į žemesūkis.com. Gal lietaus bus? Lietaus šokis. Gal jau vanduo baigės. A, beveik pilnas purkštuvas gausis. Negalvojau, kad tiek bus. Bet. Tai va, pirmą kartą darom technikinę purkštuvį, nes naujam 5 metai buvo garantinis, o dabar praėjo čia, užėjo tie visi karantinai, visi reikalai, dabar jau gali atvažiuoti padaryti. Plius Agroteka pradėjo daryti tuos purkštuvų patikras visas, tai žiūrėsim. Pabandysim pasidaryti, nes reikia ją turėti be to. Gerai, čia užteks. Čia užsukam. Aha, čia. Su ta viena ranka visada. Viskas sunku daryti. Ja, palaisom pievutę. Čia užsukam. Vlogą filmuoju. Gerai uždirbo operatorių, nusisamdė.
Sveiki mano kanalo žiūrovai. Spauskite mygtuką like, subscribe ir nepamirškite paspausti varpelio. Oho. Jei, tas lietus neatėjo ten, kur jo reikia. Aišku, nuėjo kitiems, kam reikia. Visiems, kam reikia, va, siunčiu lietų. Bet čia eina link Vilniaus pusės, taip kad gaudykit. Nežinau. Lyg tais ateina kažkoks, va. Va, toks. Toks, va, gal debesiukas. Bet ir tai turbūt praeis pro šoną. Ir čia. Va. Sausa. Nu, einam apsižiūrėti gerai. Čia dabar esu pupose. Net pikdžiolės nedyksta. Į pupos dar neišlenda. Bet jau turėtų tuoj. Visgi vis tiek, kada sėji, kad ir tiesiai, atrodo tiesiai, va, drėgmės daugiau, bet žemės temperatūra yra visai kitokia. Nejudinto žemės. Jinai yra šaltesnė. Pupa. Nu, bet jau nebedaug trūksta. Va. Ant dienų išlys į savaitės pabaigą, tikrai jau pradės lyst pupa. Va, dar viena. Labai įdomi, vienos, nu, aišku, čia greičiausiai dėl to, kad sėkla va yra, ja, papuvus. Nu, prasta sėkla, ūkinė savo sėmtai. Nieko iš jos per daug nereikėtų tikėtis. Nu, dar viena, va. Nu, va, jau tikrai dienų klausimas, o tu gyveni čia. Na, žodžiu, dienų klausimas, kada jos pradės kaltis į viršų. Sausa, gautų lietaus, biškelis šilumos, dabar vėl atšalimai, tai čia, nežinau. Svarbiausia, kad iš tų debesų prapliur pradėtų lyt čia, kur reikia. Nes jau matosi ir pačiuose kviečiuose. Bet ir va tas pats informeris irgi, kur tiesi įsėtas, bet tai, nu, vis tiek jau prasideda plėmais, kur lengvesnė žemė pradeda matytis jau drėgmės trūkumas. Kol kas nuo žemos turbūt. O? Čia jau va, lašas. Nu, aš dar čia pastovėsiu, gal pradės klausyt manęs. Va, miežiai, prieš keletą dienų buvo atvažiavęs apsižiūrėt, tai dar nebuvo matyti eilučių. Kaiminai šalia sėjosi į dirbtą žemę, tai greičiau išlindo. Atsakau, turbūt čia dėl temperatūrų dirbai. Todėl lėčiau sudygo pas mane. Pažiūrėsim paskui, nesvarbu. Bet va, miežiukai jau pradeda kaltis į viršų. Labai bijojau dėl galulaukės, nes galulaukai buvo ypač šlapė, tuo pačiu yra buvo kieta. Dar paskui su bolais važiavom, gavosi viskas gerai, išlindo. Dar eilutės nėra pilnai, kad matytųsi. Bet jau pradeda kaltis, va čia įdomu, va čia šiaudais iš jūsų turėtų ten temperatūrą daug žemesnė būtų, tai va taip va yra.
Nėra ką mėsti būtų. Likė šiaudai. Nežinau, čia lietaus šokį reikia šokti prie tų debesų. Šitai pusėje didesni tokie. Nu, laikom špygas, kad čia pradės lyt pas visus. Bet ne, debesis ein va ten va. Nieko čia negausim. Ne šiandien turbūt. Loterijoje nelaimėjau šiandienos. Todėl ir su kviečiais nieko nedarom. Azoto tik tais kol kas apie 120 mikrą medžiagą atiduota. Tikrai daugiau neduosim. Iki tol, kol užlis. Jeigu užlyja, žemė drėgna, tada važiuojam išsivert likusią azotą. Tai dar ir apsus įlendam pasižiūrėt, kas čia. Kas čia gero, kas čia blogo, žiedinuko tai tikrai viskas nebėra. Jau žiedinukas didelės žalos nepadarys. Dabar lieka paslėptas traubliai. Jeigu stiebinis, tai gali pragriaužti vandens indus. Stiebė ir augalas pradeda, nu, džiūt. Ir todėl tampa nevienoda branda. O dėl ankštinio, tai lenda į ankštaras. Ir ankštaros irgi nieko neužmesga, viskas būna išėsta. Jeigu klystu, pataisykit, bet greičiausiai taip ir yra. Turim šalnos padarinių, akivaizdžiai matosi. Nušalę žiedai. Kai kur visas žiedynas būna nušalęs. Šitas kraštas. Nu čia va kažkur visą galų laukę yra gavus augimo reguliatoriaus. Visi lapai į viršų pakilę, kai stygos. Bet akivaizdaus kažkokio efekto nematau. Prieš dieną gal netgi kur buvo purkštas su augimo reguliatoriumi. Nu va čia va kažkur turėtų būti riba. Tai matėsi, kad gal netgi ir anksčiau pradėjo žydėti truputėlį. Nežinau, ar čia nu pastresavo, ar kažkas buvo, bet geltimai prasideda jau. Kur kalniukas, ten mažiau. Bet jau pradeda darytis kaip karvė. Plėmais. Tai apsižiūrėt, kaip herbicidai suveikia. Gerai, miglės paimtos. Tai buvo purkšta Axialisu, Grandstaru ir Pixaru. Nu dar lapai, kol nesisuka į spyglį, va šitai va, tol gerai. Bet nieko gero, nes turėtų pradėti atmetinėti šoninius stiebus. Ar čia jų 3, bet ir tai gali pradėti atmesti. Galvos, kad neišmaitins. Drėgmės trūkumas ir viskas. Pagelti. Nes va drėgmės, kad, nu čia aišku, išversta žemė, įdomu, kaip ten po kviečiais. Nepagailėsiu. Ir neturiu kibirėlio. Nu, aišku, dar drėgmės, kaip atrodo, vat. Dar yra. Dar va, jeigu muliuką darosi. Aišku, va, jis liekas yra. Nu, čia dar daugiau sliekų. Čia ant sliekų kiekio, tai matosi, kur nejudinta žemė. Nu, mažai judinta. Negaliu sakyti, kad nejudinta, bet labai mažai judinta. Jau efektą matom. Ir visą naudą. O toliau bus matyt, kuriuo keliu bus galima eiti. Ką noriu parodyti, kad turbūt būtų buvę gražiausi miežiai. Kas čia dabar?
Nu, bet pasėjau, reiškia, buvo jau šitas. Būtų patys gražiausi turbūt miežiai, nejudinta žemė ir sėta tiesiai, bet nėra lietaus, o žemė yra dulkantis smėlis, pajūrys. Jau matosi, va, miežiai tokie ištysi, va, kai kur čia turbūt šalnos padariniai, nežinau, jeigu klystu, pataisykit. Čia greičiausiai šalna kibus kibus. Kas žinot atsakymą, būtinai parašykit. Bet matosi, drėgmės trūkumas, jie tokie spygliai darosi. Aišku, čia herbariumas visoks, čia žiauru biški, bet gal kažkaip kažką nukulsim jau šiandien. Bet nors ir smėlis vis tiek man čia gražiau atrodo, negu į tuos arimus pasėta. Tik va tiek va, kad jau jie neturi nei spalvos, nei energijos. Laukiam 5 mililitrų bent. O kitoj pusėje truputėlį žemė yra sunkesnė. Tokia link moliuko gal raudono, tai vietom net sunkiau sugygęs. Bet čia tai vaizdas kol kas tikrai daug gražesnis. Aišku, vėl ramunės ir visas kitas herbariumas, nežinau, kažkaip gal paimsim. Lipikas viskas, nes čia pernai buvo pupos išdegė, visiškai išdegė. Nieko nebuvo, vien tik tai pikdžiulės. Tik nupjovo pikdžiulės. Va jie, kur prie smėlio, va tokie va. Aišku, va, po apačią, tai va, atrodo, kad ir smėlis, bet yra tos drėgmės, kažkiek. Tai tiek, labai ačiū, kad žiūrit. Dar kartelį nepamirškit ir užsiprenumeruoti. Paspausite liuksiuką.